Seniai, ne taip seniai, gyveno mieste jaunutė mergina, tokia graži. Skambinau seneliai, labai susirgo, ar nueisi aplankyti? Gerai, mam. Nunešim bandelių, gerai? Bet jeigu tave kabins... Bet jeigu kas nors kalbins, apsimesk negirdinti, su nepažįstamais nekalbėk. Gerai, mam. Labas, mergaitė. Labas. Kuo tu vardu? Raudonkė Buraitė. O ką? Na, tuomet aš... Vilkas? Aš jos noriu. Norėčiau ją suėsti. Jis manęs... Niekad neišduosiu. Aš jau nesuėsti. Jis manęs... Nuraškysiu. Niekad neišduosiu. Nuraškysiu. Nuraškysiu žvaigždės nuo dangaus skliauto. Žvaigždės. Ir patiesiu jai po kojų žvaigždės. Žvaigždės. Nuo dangaus. Koks jis romantiškas. Kvapas gaudantis. Kokia švelni jos oda, ją suėsti. Jis toks vyriškas ir toks stiprus. Saldžios jos lūpos, ją suėsti. Jis toks vienintelis. Kaip įstringai plakantis širdis. Jis. Jos. Vienintelis. Širdis. Jis manęs. Niekad neišduos. Ja suėčiau, ja suėsti. O kurgi tu eini? Einu senelės aplankyti. Nešu jai pyrago. Sėsk. Pavešiu. Bet man mama neleido su nepažįstamai šnekėtis. Nebijok, aš nesikandžiu. O kur tavo senelė gyvena? Ten, už parko.
Aš irgi norėčiau turėti senelę. Tu eik, eik. O aš tavęs ten palauksiu. Pažiūrėsim, kuris iš mūdvi greitesnis. Kas ten? Čia aš. Jūsų dukraitė. Raktas po kilimėlių, vaikeli. Labas, Vilke. Tu senelė? O ką? Labas, senelė. Senelė ir prarijo. Jau 3 dienas nebuvo nieko ėdęs. Kas ten? Čia aš, jūsų dukraitė. Raktas po kilimėlių, vaikeli. Labas, senelė. Labai sirgi? Prigulk šalia. Sušildyk mano senus kaulus. Senelė? Kokios didelės tavo ausys? Čia, kad geriau girdėčiau tavo vaikelį. Senelė? Kokios didelės tavo rankos?
kad galėčiau tvirčiau tave apkabinti. Senelė, kokios didelės tavo akys. Čia, kad geriau galėčiau matyti tave. Senelė, kokios toros tavo lūpos. Čia, kad galėčiau saldžiai tave bučiuoti. Ir puolė tasai nedorėlis vilkas raudonkepuraitė ir prarijo. Tyrimas užsitęsė. Juk sakiau, dukrelė, su nepažįstamais nekalbėti. Bet mamais buvo toks gražus. Ir taip meiliai kalbėjo. Žinau. Seniai gyveno mieste daug merginų, tokių gražių.